Čia turim pirmą žuvį. Nedidukas linukas. Aišku, pakvies savo tėvus. Labą dieną, mėly Šiaulių krašto žvėjai ir ne tik Šiaulių krašto žvėjai. Vėl mes susitinkam eterį. Vėl sugalvojau vieną filmuką jums parodyti. Daug mes matom Facebook'e reklamos, naujoviškas, elektroninės plūdės. Kaip ir reklaminis filmukas gražiai atrodo, kibimas pakeičia spalvą, bet natūrai kol kas nemačiau, kad kažkas parodytų, kaip jos veikia mūsų krašto ežeruose. Ir pabandysiu šiandien jums tą parodyti, papasakot mano pirmas įspūdis, koks buvo apie šitas plūdes. Trūkumus, aišku, nėra idealaus daikto. Kiekvienas turi savo trūkumus, bet pasakysiu taip pat galutinį verdiktą, ar verta jas įsigyti. Gavau išbandymui plūdes. Jos atėjo man pakankamai tvirtam korpuse, tai iš visų plūdžių, kurios gavau paštu, tai buvo sveikos, niekas nesulūžė, tai jau yra pliusas. Pačios plūdės nėra gramai sugraduotos, yra numeriai 1, 2, 3, yra spalvos, tai nuo pirmo yra pati lengviausia plūdė ir einanti iki 3 sunkesnė. Korpusas pakankamai matosi tvirtai pagamintas, yra pakankamai daug lako, kas yra pliusas žvejyboje, nes nesunkiai balzo vandens ir plūdė netampa sunkesnė per laiką, kad antena yra silpniausia šios plūdės dalis, bet matosi jinai pakankamai lanksti, tai tikrai žvejyboje nenulūš. Toliau kylis, plastikinis ir spalvinimas, kaip minėjau, yra šviesi ir tamsi. Kas dar prie plūdės komplektacijos dažnai eina, tai elementas. Tai jisai toksai. Yra pakraunami, yra nepakraunami. Tai bent jau mano vertinimai yra geriausia pirkti iš karto pakraunamą su kartu einančiu pakrovėju. Tai ilgiau laikys. Atsukant plūdę matosi yra apsauginis žiedas guminis, kuris apsaugo nuo patekimo vandens į vidų. Taip pat, kas man patiko šitoj plūdėj, kad yra galimybė pridėti šratukų, ką dažnai rasite sportinėse plūdėse. Kai reikia pasunginti arba palengvinti plūdę, tai išimant arba pridedant nedidelių šratukų, kai keičiasi maršalas, labai patogus. Nereikia jums visos sistemos nuiminėti švinukų, bet galima visą plūdės gilį reguliuoti konkrečiai išimant arba įdedant švinukus. Kaip sakiau, kiekviena plūdė turi pliusų, turi ir minusų. Tai minusas, kuris man pirmiausia turbūt strigo į akį, tai buvo tai, kad plūdės svorio centras yra pakankamai aukštai, o tvirtinimas yra tik tais ant kylio apačioje. Ir viršui jokio tvirtinimo kaip ir nėra sugalvota šiuo momentu nei žieduko, nei užmausi kembriko. Kodėl neužmausim kembriko, nes pats plūdės mechanizmas nėra sudėtingas, kaip pradžiai atrodo, kodėl jinai pakeičia spalvą, kai žuvis užkimba. Plūdės gale yra paprastas metaliukas išeinantis, kuris eina per visą kylį ir jį apsėmus paprasčiausia fizika, panardinį plūdę, elektrą. Gauna per laiduką, patenka ir pakeičia spalvą. Visas principas, nieko čia sudėtingo yra. Tai va tas minusas ir yra, kad čia yra pastorinimas ir norint užmauti kažkokį kembriką yra sudėtinga. Arba turėtume mes, čia yra karšti klijai,
atlydyt, užmaut kelis kembrikus dėl atsargos ir toliau vėl su karštais klyjais užtepti tą kontaktą esantį viršuje. Kodėl taip sakau, kad turėtų būti toksai tvirtinimas? Nes jeigu mes tvirtinsim taip, svorio centras aukštai, tai mes paprasčiausiai toli nenumesim, nes pati plūdė jinai tabaluosis. Jeigu bus didesnis vėjas, tai natūraliai jinai užsipainios. Tai turėsim tik tais nervus, o ne gerą žvejybą ir malonę žvejybą. Antras galimas tvirtinimas yra specialūs tvirtinimai apačioj, jie perkami atskirai. Kol kas aš jų neturiu, negaliu nieko pasakyti apie juos, nebandęs. Bet jie kažką primena slider tipo sistemą. Tai yra paprasta kilputė metalinė, per kur veriasi valas ir prisitvirtina plūdė. Bet, kaip sakiau, tikimybė užsipainiojimo pakankamai didelė tokiai sistemai. Tai aš šiek tiek parodysiu vėliau, persidariau šitą plūdę, kaip manyčiau, turėtų teisingas būtų tvirtinimas, gal ateity kažkas pasikeis su ta plūdė, bet pasidariau ant viršaus tvirtinimą ir ant pačio kyliaus tvirtinimą. Iš pirmo įvaizdžio va toks buvo minusas, dar gal nepaminėjau prie pliusų, tai kylis. Kylis yra pakankamai aukštas, pakankamai plonas, tai yra pliusas. Pliusas tame, kad sudėjus teisingai švinukus ant valo ir teisingai nustačius gylį, tai yra galimybė, esant stipriam vėjui, išlaikyti plūdę matomą ir efektyvę. Tai esant dideliai bangos mušai, paprasčiausiai banga muš per viršutinį kylį ir nepanardins jos į apačią. Tai dažniausiai sportinėse žuklėse, jeigu yra didelė banga, yra kylis ilginamas tam, kad matytume aiškį kibimą. Tai čia vienas iš tokių pliusų, kurį pastebėjau. Ir galimybė, kaip sakiau, jeigu įdėtumėme švinukus mažus į apačią, yra galimybė koreguoti gylį priklausomai nuo bangos ilgio. Kas dar apie tą plūdę? Šiandien pabandysim su šia plūdė žvejoti lynus. Kaip tas pavyks, pamatysim. Dažniausiai vakare, naktį aš naudoju laidstikus, švieselės, kurios yra dedasi į plūdės. Čia jin paprasčiausiai pats kylis šviečia. Bet pamačiau, kad minusas yra tame, kad pats kibimas mes matysim tik tada, kai plūdė panirs tiek. Jeigu mes nusistatysim gylį ir kylis mus bus iškilęs tiek, tai rezultate mes nuolatos matysim arba į šoną kairę vaikščiančią plūdę, nes lynas nėra tas, kuris staigiai nardina plūdę. Ir antras dalykas, jeigu mes nusistatysim plūdę taisyklingai, kaip turėtų būti, tai kylis išlindęs tik dalis pačio viršaus, tai kas po vandeniu viskas švies. Tai vėlgi lynui nemanau, kad labai patinka švieselė viršuje ir masalas apačioje, tai kai būtų po lempą valgytų vakarienę. Tai pabandysim aišku irgi, ar tai įtakoja smarkiai patį lyną, bet realiai pirmas įspūdis toks, kad mažam gyliu šita plūdė nėra tokia efektyvi, jinai tikrai turėtų baidyti žuvį, tačiau dideliam gylyje jinai turėtų pakankamai gerai veikti. Kaip sakiau, atlikau šiokius tokius patobulinius šitai plūdėj. Sakiau, parodysiu, pasidalinsiu. Kol kas nežinau, kaip veiks, bet pagal logiką turėtų šita plūdė būti šiek tiek efektyvesnė, nebaidyti žuvies. Tai ką aš padariau? Tai padariau tvirtinimus, paprasčiausiais skembrikais. Ir jau teko gumytę dėti, storesnę šiek tiek. Padariau tvirtinimą virš pačios balzos viršuje. Tai iš centras pakankamai geras gavos ir plūdė tikrai stabiliai ir tikrai toliau numesit, esant tokiam plūdės tvirtinimui prie valo. Sekantį, ką padariau, kaip sakiau,
jeigu norite įsiklingai sureguliuoti plūdę, jinai turėtų tik tais panardinta tiek, kad matytume tik tai skylį. Kaip minėjau, pats kontaktas jis randas viršui, tai aš dėjau daugmaž 1 cm į apačią. Šiuo momentu bangos neturėsime ežere, tai nelabai įtakos tą visą reikalą. Ir visą kylį nudažiau paprastais mašininiais purškiamais juodais dažais. Patikrinau, tikrai tamsoje nešviečia niekas pro apačią, tai toks mini patobulinimas, kiek tai įtako žvejybą, šiandien pamatysim. Kaip sakiau, žvejosim ir su nenudažyta, ir su tvirtinimo apačioj, ir gale apibendrinsim, ar tikrai didelė įtaka, ar tikrai užmetimui didelė įtaka daro tvirtinimas pačioj apačioj, ar nesipainioja sistema. Tai tiek. Tai tiek iš mano to pristatymo, ką eisim ruoštis jaukus. Kažko ypatingo šiandieną nedarysim. Nenaudosim brangių pašarų. Esu turbūt, kaip supratęs, sensas mėgėjas. Ir man tai pašaras numeris 1, bet lynui tikrai galiu patikinti, nereikia brangių pašarų. Užteks pačio paprasčiausio, kuris yra skirtas lynui, turbūt visi žinot, su marsipanu yra turbūt vienas iš pagrindinių pašarų. Ir dadėsim keletą priedų, tai kukurūzas ir skaldyti žirniai. Tai tiek, tai ką, einam ruoštis. Esame jau ežero vidury, bandom plūdę praktiškai, pažiūrėsim kaip pavyks. Šiam momentui pasiėmiau savo šiek tiek patobulintą plūdę, tai kur nusidažiau apačią ir tvirtinimas yra viršui, nes jau pačioj pradžioj, matuojant gylį, plūdės keliamąją galę, pamatėm, kad kur tvirtinimas apačioj yra. Ką gamykliškai mes gaunam, tai akivaizdžiai persveria visus švinukus, kelia į viršų ir painėjo pačią sistemą. Tai kol kas nėra apgalvotas tas dalykas, galbūt ateity kažką kiniečiai padarys geriau. Tai va, tai bandom ir žiūrim, pasišėrėm, kaip sakiau, naudoju pašarą su marcipanu. Paprasta. Nieko jis neypatingas, bet kurioje parduotuvėje galima įsigyti. Jie pakankamai vienodos sudėties yra, kai kurie pagardinti anyžių. Ką mėgsta karosas lynas, kiti tik marcipanas, kai kur dar kartais būna ir česnako kvapas, kuris irgi patinka karpiniam žuvim. Ant kabliuko užkabinės kuokštą dziku. Ir laukiam gylišę apie 1 metrą nepilno. Matot, vieta graži. Tikėkimės gero laimikio. Turim pirmą žuvį, nedidukas linukas. Aišku, pakvies savo tėvus. Ką užkibo? Ant kokšto dziko, kas kišiausia, užkibo ant pūdės, kuri be patobulinimo. Švieselės buvo ir po vandeniu, gylio nėra, bet kaip ir žuvis nepasibaidė. Ir pirmas kibimas buvo būtent ant šios pūdės.
Pažiūrėsim, kaip bus toliau. Kamafus gundė ir raudonpelekė. Dažniausiai žvejuojant lynus, karosus, neišvengsim ir raudonpelekių kibimų, nes jūs dažniausiai mėgsta tas pačias vietas. Čia tai erzintas. Panašu, kad mažo užkibus. Ne. Iškilo plūdė. Slins taip nekimt. Vėl susigundė dzikų raudonpelekė. Kažkodėl tai linai nenori kipti. Thank you.
Va, taip ir prasidėjo linai. Abi meškerės griebė vienu metu. Vieną čiutinę nunešė. Linai didėja. Ir nuotaika, aišku, gerėja. Ką, baigėsi mūsų žvejyba. Buvo pakankamai daug nerealizuotų kibimų. Ir ką, mūsų šioks toks laimikis. Keletą žuvų buvom paleidę, o nerealizuotų dar daugiau turbūt. Tai ką, pasidžiaugiam ir į laisvę. Ką, sekantį kartą atves savo tėvus. Nei žvyno, nei uodegos. Baigiam savo žvejybą, bandymus šitos plūdės. Lietus prasidėjo, dėl to turim baigt mūsų eterį. Tai ką, po šito žvejybos paaiškėjo keli minusai, keli pliusai. Kai kurie minusai perėjo į pliusų vietą. Tai ką, vienareikšmiai, kaip sakiau, tvirtinimas apačioj šitą plūdę labai, kaip sakant, pablogina jos efektyvumą, painiojasi sistema, už žolių painiojasi ir ilgiau painiojui nei realiai žvejojui. Tai va. Įsiaiškinom, kad apšvietimas visiškai neveikia linų ir net buvo daugiau kibimų linų, kur pilna, nenudažyta šviesikė. O daugiau, ką paminėjau, viskas su šita plūdė šaunu, taigi kas norėsit, galite įsigyti pabandymui. Dar vienas minusas, kad kontaktai per ilgą laiką žvejybos apsineša ir visą laiką šviečia raudonai, taigi kars nuo karto tenka pavalyti. O šiaip visumoje daugiau pliusų nei minusų.